Vis laikai galvoju, sakydamas slinktis, tai nedaikto slinktis. Čia daug yra pačio kaip juslinio galbūt, arba susitarimo, o šviesa nėra daiktas. Laikas irgi nedaiktiškas, o dariniai, technologijos, fotofizikos pagalba, įvyksta tas procesualumas. Be mano įsikišimo, be mano, reiškia, prisilietimo, vyksta tas fotofizikos arba fotosintezės darinys, kuris perauga į išaugo arba sulaukė tos vadinamosios tam tikram laikė tos spalvos. Smalsumas, smalsumo vedinas ir gal daugiau ne kiek žinių, kiek jūsliškai išjausti po fakto, po darinio išjausti tą spalvą, kurį atsiranda. Tai šioje parodoje, pavyzdžiui, yra 4 pozityvai. Skaidruolės, labai gražus pavadinimas. Skaidruolės, tai yra 4 plokštumas, kuriam galbūt labiausiai matosi, kad tai yra atėjusi iš tos fotografijos ženkliško ribų. 4 spalvos, vėliau visos kitos yra, pavyzdžiui, šitoje vietoje, kur tie 2 kvadratai su tokiais ružavais tiesiai, tai čia yra fotodokumentacija, kaip pavadinu, jie buvo patalpinti parodiniai erdvėjai. Ir visą tą laiką, kuris buvo eksponuojama paroda, jis kaupė šviesą. Vėliau beliko tik tai išaiškinti. Saulė šviesa išaiškina, o cheminis junginys užtikrina tą, sustabdo ir užtikrina to vaizdo tokią būseną. Tai čia ir spalvas įranda, ir pilkasis, pilkai juodas sidabras. Tai šiuo atveju dar yra tie 2 metalai, sidabras ir geležies junginiai. Popierius, stiklas. Šviesa viską junginti.